Sveiki, brangus konkurso Golden Time Talent dalyviai. Esu pianistas Linas Dužinskas iš Lietuvos. Ir šį kartą su dideliu džiaugsmu klausiau jūsų atsiųstų įrašų, kurie ir vėl maloniai nustebino. Puikus visų pianistų, stygininkų, pučiamųjų, liaudies instrumentų puikūs pasirodymai. Iš pianistų galėčiau išskirti Leila Rzaeva, Ersan Demirgurev, Amo Hakobian, Parviz Bagirov, Dilek Osmanli. Iš styginių instrumentų, be jokios abejonės, puikiai grojo Botagus Ibrajeva. Pučiamaisiais parašiau 10 balų David Dalakian. Liaudies instrumentų puikus atlikėjas Sargis Sarobian. Ir žinoma, puikus kompozitorių kūriniai, kuriems visiems linkiu nesustoti ir toliau bandyti jėgas kūryboje. Iki kitų susitikimų visiems didelės sėkmės.